Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Visi savi. Laida Visi savi remia Organic Way, aplinką saugančios trąšos gausiam derliui. Organic Way produktus rasite žaliastotelė.lt ir žaliastotelė parduotuvėse. Sveiki, gyvi mėly žinių radijo klausytojai. Eteryje laida Visi savi, aš jos vedėja ir kurėja Kristina Savickytė. Šalia mane sėdi, bijau, kad neištarsiu to žodžio, audio vizualikos ekspertas ir Vilniaus universiteto dėstytojas, nors sakai, kad tik pusė kojos, Liutauras Elkimavičius. Labas, Liutaurai. Labas, Kristina. Ir kodėl dabar čia taip iš karto? O ką man dabar sakyti, asme? Nu, ką nors galėjai pasakyti, tai kaip tu džiaugiesi. Tai labai džiaugiuosi taip, kad čia tai būdamas labai smagu, nes... Nebuvau dar prie šito stalo. Kalbėjom taip, kad iš tiesų žinių radijoje esi buvęs pas mano kolegą Elgį Ramanauską ir suklausiau ir tą pokalbį, tokį smagų, papipirintą Elgio ir tavo paties tokio humoro gero jausmo. Tai va, bet džiaugiuosi, bet labai džiaugiuosi, kad štai pas mane sutikai ateiti, pasikalbėti ir pabūti šitoje studijoje. Smagu, smagu pašnekam. Gal kam nors dar bus ir įdomu kas nors. Aš labai tikiuosi irgi. Pristačiau, vėl bijau neištarti to žodžio, audiovizualikos ekspertas. Iš tiesų, pirmas impulsas, dėl ko norėjau pasikviesti patį pasikalbėti, yra tavo pasidalinimai, kuriais aš irgi seku socialiniai erdvėjai, o dabar jau išėjai ir į tą Patreon platformą, Lemuvis vadinami, ar ne? Tavo rekomendacijos, tavo tos nuomonės apie filmus, kurios man, aš tave laikau, vat, kažkurioje laidoje pasakai, kad reikia išsirinkti savo guru, tai nu, toks esi mano, 8% guru. Kažkur. Ne, tai šimta turbūt pas niekad nebūna, nes vis tiek yra viskas, amžius, lytis, nu, daug yra tokių išskirtumų tarp žmonių, tas metai 80% manau yra labai daug. Taip, tai aš vienareikšmiškai manau, kad yra buvę, kad aš galvoju, nu, kas ten galėjo tam Liutaurui patikti? Kažkokį aš, pavyzdžiui, fantastiką žiūrėti. Labai mėgstu. Tai man būna, kad aš atleidžiu jai daugiau. Tasme. Kitas detektyvus mėgsta, dėl jie man daugiau atleidžia. Yra aktoriai, kuriems simpatizuoji. Yra ranka, yra žanras. Man patinka keistybės. Nu, iš esmės. O ką vadini keistybėmis? Nu, kai būna, aš nemėgstu to demonstratyvaus keistumo, tarkim. Ne tai, kad nemėgstu, bet ne taip garbinu. Kaip ten Linčas, tarkim, kuris ten, žinai, nu, jisai tiesiog keistas. Bet būna keistas pojūtis žiūrint, būna tas iš tikrųjų nejaukumas, būna, aš, pavyzdžiui, sumatęs filmą, net neprisiminsiu, Vaikystėj, kuris eina tokiu leitmotyvu per visą mano gyvenimą, buvo apie mišką, siaubekas, bet nieko ten nevyko, niekas jokie baubai iš medžių nešokinėjo, bet tiesiog visą laiką buvo nejauku. Lyg tai kažkas stebi, lyg tai kažkas tai už to medžio vat yra. Ir nieko labai nerodo, o baisu iki velniukų. Tai va, tai koks nors Piterio Veiro, pavyzdžiui, piknikas prie kabančios salos. Tai yra, turbūt, to, nu, čia toks jau klasika, yra ir naujesnių, aišku, dalykų, bet jisai turbūt va, tokia įstumo yra dalykas, kur nieko neparodo, o visą laiką baisu. Nu, klasika, bet aš nemačiau gėdą dabar čia, aišku, truputį. Nu, bet yra proga pasižiūrėti dabar. Yra proga pasižiūrėti. Ne, aš tikrai ir visos... Tikrai rekom. Va, o, rekom, dabar pasakė, ir yra, reiškia, aš dabar tik, žinai, palaukant smūgį, yra rekom, yra sausau, ir yra ne. Va. Va. Tai dabar, ar tu kažkaip planuoji tą turinį, kiek turi būti pas tave rekom, kiek turi būti sausau ir kiek turi būti ne? Ar tiesiog kažkaip natūraliai išeina? Tai yra, tai kad viskas iš vis kilo. Jo. Filmai mano buvo vis laika pirmoji aistra. Ir tikrai, nu, labai seniai, nu, mokykloje pradėjau žiūrėti juos ir bėgdavau už pamokų, kad pažiūrėtose video salonuose, kur stovėdavo televizorius ir videokas ir pasižiūrėti. Tai paskui atsirado, serialus ilgai ignoravau, iš tikrųjų. Ką tam čia serialas, palyginti su kino, ne? Bet paskui vienu metu, tasme, iš tikrųjų, praleidęs daug, visokius Breaking Bad praleidęs ir daug ten, net kokį nors kortų namelį pradėjau žiūrėti, turbūt 3-5 metai jam jau einant. Įsigilinau, kad atvirkščiai, dabar kūrėjai gavo tą laisvę, kur knyga netilpdavo. Nes nuo 2 valandos vis dėlto yra ribotas laikas, 3 dažnai nebeištveri. O čia staiga to prašau 10 valandų, 7, 6, 3, 13, kiek nori. Ir tai atvėrė sekantį literatūros ir turinio žanro tokio galimybės. Ir tada aš įsimylėjau ir serialus. Bet serialus dabar žiūriu, kadangi pradėjau rašyti draugų prašymų, žiūriu
truputį ko dar kaip ir darbą. Buvo naujas serialas, pasižiūrėk jį. Filmus aš išsirenku, kurios žiūrėt. Ir vis tiek, kad net tiek nemažai yra ir ne ir sausau. Ar tai labai kažkokie tai girdėti. Būna, kad kažkas užrodo. Būna, kad užrodo šaltiniai, kuriuos aš seku. Nes aš tiek skaitau naujienas, skaitau tasme, kai kažkokius tai žmonės, kurie domisi kinu. Ir būna, pavyzdžiui, arba tiesiog būna kokie nors, randi kokie nors, nežinau, 10 keistų siaubo filmų, kurių greičiausiai jūs nematėte. Kur nors ten interneto platybėse. Žvilgt, permetį, du mačiau, o jeigu du mačiau ir abudu patiko, tai gal visas sąrašas įdomus, o aš to nemačiau. Susikeliu. Nu, žiūrimų, reiškia, sąrašą ir paskui pradedu dirbti, jo, tasme, prie to ir pagal galimybės pasižiūriu. Tai filmai yra su didesnė kropštuma atrinkti, kad reiktų pažiūrėti, serialai labiau, o, kas čia, naujiena, reikia ją žvilgtelt, bet šiais laikais daug kas manęs netenkina tiek filmų, tiek serialų pasaulyje, iš tikrųjų. Tai serialai, tasme, labai sunkiai peržengia iš televizijos į VOD tą, į streamo tą servisą. Nes televizija vis dar daro visai kitą manierą, ne kino manierą, ne daugiaserinio filmo manierą, o to serialo manierą, kas man iš karto sukelia tam tikrą atstumimo reakciją. O ką tu įvardini tą serialo manierą? Čia labai gerą turi anglai terminą, tasme production value. Tai yra tasme dalykas, kur viskas yra. Production value, tai produkcijos vertė, jeigu išverstum lietuviškai. Turbūt, bet čia ta produkcija, taip. Čia labai daug sueina dalykų. Sueina tas, kad pavyzdžiui... Kiek dublių leido savo režisierius? Mesgi žinom, tarkim, mane, kaip ir vyksta serialai, ir kiek ten iš tikrųjų būna, kiek kine jų galima padaryti. Ir tai jaučiasi. Jaučiasi, kur statymas ilgas herojaus, o kur toks, nu taip aktorius, vat, taip jis piešia. Ir dažnai aktorius pats pasato herojų, o kur pilnai režisierius jį stato. Tai mes matom irgi serialus, kur nustembam, kokie yra aktoriai. Ir matom tipinius aktorius. Ir aišku, pinigai, kostiumai, aš kaip sakiuosi, pavyzdžiui, kostiuminis filmas. Jau dabar pasiuva visi, bet ar visi prieš filmavimą sunešioja? Nes tu įsijungi filmą ir žiūri ten 16 amžius arba dar blogiau koks 12 amžius ir iškrakmolinta viskas styro, tik išlyginta ir panašiai, ir tu atmeti. Ne, tu galbūt to nematai, jeigu nesi pro, bet tu sakai, čiagi kažkoks feikas, man čia kažkas netinka šitame. Geras production value yra tas, kad kažkas, tai greičiausiai dailininkas, sėdi su angliukais, su dulkytėm dirbtinom galbūt ir paaišinėjant tų kostiumų jo gyvenimo istoriją, to kostiumo. Ne tada jis atgyja. Ir tu žiūri, matai, o tikra. Nes ne tai, kad užtepta ant žando kažkoks tai purvelis, bet iš principo viskas panešiota, viskas tikra. Žinai, kaip ten, nu, ne masinės gamybos rūbai būdavo, kokios buvo siūlės daug mašai panašiai. Tai va, tai tas tikrumas turbūt yra ta production value, kuris iš daug detalių susideda. Bet taip, bet iš aktorės pozicijos tai girdžiu irgi, ką pats sakai, apie tos vieną apie dublius pasakius, kad taip. Visą dieną gali kine filmuoti vieną taip. Sceną, jeigu kas, pavyzdžiui, kas nesusidūręs, gal nežinos ar ne, o serialo nufilmuoja. Ypatingai reikšminė, ypatingai taip, tasme pauzės scena, kada tas manau, tasme, čia vėlgi, aš neturiu tokios praktikos, kitie nors irgi esu dirbęs, bet kur... Tos, kur visi galvoja, kad pačios stipriausios, kur dažnai būna daug triukšmo, verksmo, rėkimo, jos dažnai nusifilmuoja gana lengvai, iš tikrųjų. Bet va tos pauzinės scenos, kurios neša ramybę, kurios neša tas va, pauzės tarp įvykių, jos yra tokios sunkios, kartais jų ir nepadaro. Ir tada tu gauni, pavyzdžiui, ypatingai būna, kai aktoriai režisuoja. Čia yra, aš laikau tai beveik visiškai blogi. Yra ten klūniai, kur man patinka, dar kažkas, bet šiaip, nes aktoriai akcentuoja aktorystę ir būna, kad, pavyzdžiui, visas filmas ištisai hypas. Nuo pirmos į paskutinės minutės kiekviena scena reikšminė. Tu pervargsti, tu atstumi. Taip nebūna pa žmogų, kad nuo ryto iki vakaro pas jį akis išsprogusios ir jisai, žinai, kažkokiam super pasaulyje gyvena. Būna ramybės laikotarpį, eina parūkyti ar kažką. O pas aktorių iki stato dažniausiai nebūna. Ir dar prisikviečia draugų aktorių, kurie gauna taksisto rolę ir jie irgi padaro rolę. Ir tada kapiec. Visas filmas rolių. Padarykime dabar pertrauką, būtinai grįšime, kviečiu likti su žinių radiju. Visi savi. Laida Visi savi remia Organic Way, aplinką saugančios trašos gausiam derliui. Organic Way produktus rasite žaliastotelė.lt ir žaliastotelė parduotuvėse.
Grįžtame į Žinių radijo studiją. Prie mikrofono Kristina Savickytė, šalia mane sėdi Liutauras Elkimavičius, audiovizualikos ekspertas. Jau ištariu štai šitą žodį trečiu kartu, prasimankštinusi. Prajuokinai mane, Liutaurai, prieš pertrauką. Klausytojams noriu pasakyti, kad jeigu tik dabar įsijungiate, tai mūsų pokalbį visada galite rasti Žinių radijo interneto svetainėje. Ten galite pažiūrėti, kaip mes puikiai atrodome, vasariškai ar ne. Ir, bet grįžtant taip, prajuokinai kalbėdamas apie tą production value, tai yra tą vertę, kuo skiriasi kinas nuo serialo, bet aš dar truputėlį irgi noriu sugražinti prie serialų. Turi kažkokią ribą serijų, per kiek leidi įsivažiuoti serialui? Dvi, ar ne? Noriu paprastai iš tikrųjų, nes būna rašoma. Pažiūrėk, pamatysi šeštoj, buvo taip, gerai. Taip, ir man yra buvę, kad kažkas pramušė trečioj ar ketvirtoj. Išsikankinau, bet... Nėra tiek laiko. Aišku, esu davęs. Avansų tokių esu. Yra tikrai. Yra draugas paprašė, sako, ten toks vesternas. Įvertinau savo pyko. Pažiūrėk dar. Pažiūrėjau, tasme, pakeičiau į mažutį rekom, iš tikrųjų, realiai. Bet šiaip tai laiko gaišimas. Tasme, serialas turi būti geras nuo pirmos serijos. Jeigu tasme, jis negeras mano pirmos, ir dabar aš jau netgi biškį, kur jau atvirai blogai, aš jau nesimučinu ir su antra. Jeigu, vat vakar žiūrėjau tokį serialą, kur portugalų parašyta istorinis įvertinimas, jam dabar geras, vis 8, galvoju, reikia žvilgtelt. Naujų telaitis, pasižiūrėjau, ne. Visiškai, tai turbūt televizininkai įvertino, nes ir televizijos pačios ir gaminta yra, ir po vienos serijos, net taip jau galą netgi jau ir į telefoną labiau žiūrėjau, negu reiškia, į televizorių, ir įvertinau, ne, nes tiesiog ne man, ir ne mano čia žanras, ir ne mano, tas vat, kaip aš istorinis muilas, jisai poroje sumatęs gerų, ten Downton Abbey, dar kažkas, bet šiaip nėra, tai mano mylimas žanras. Tai kas, jeigu klausytojai kartais nematė tavo įrašų, tai pasakysiu, kad rekom, tai reiškia yra rekomendacija, nes sausau yra, Vidutiniškai, o ne, tai net neverta tos taip, ir vienos serijos kankintis, taip. Ar ne? Ir tas taip, sausau turbūt reikštų, kad aš dar ten, aišku, turiu tokius mažas rekom, tarp rekom ir sausau. Bet čia, žinai, žmogus, aš stengiuosi, aš aprašymį nespoilinu. Tai reiškia, kad aš nedarau turinio išrašymų. Mhm. Ir čia toks sprendimas yra. Iš tikrųjų, tai pradėjau rašyti, tas tikrai, kai kas mane kaltina, sako, čia kad dienoraštis kažkoks tavo, sakau, turbūt. Turbūt yra dienoraštis, ne tau dirbu, tasme, matyt tada tokiu atveju. Tų kritikų, kurie rašo, kaip ten kamera judėja, aš galiu būt, nes tikrai pažiūrėjus, dabar pas mane vien rekom filmų mano sąrašėm, dabar yra 3,5 tūkstančio, viso pažiūrėta beveik 7. Tai čia 7 tūkstančiai pavadinimų, kai kurie serialų daug sezonų pažiūrėta, tasme, iš tikrųjų. Tai aš jau tikrai žinau tą audiovizualiką ir jau labiau dirbu tą darbą ir panašiai. Tai aš lėčiau pasakyti, kiek ten tų kamerų, kaip ten jos juda, kaip čia su šviesa ir su tais nutrintais kalnieriais arba nenutrintais. Bet man atrodo, kad įdomiau yra užkrės žmogų arba neužkrėst. Tai reiškia, tai aš stengiuosi pasakyti emociją, kuri po tuo filmu ar serialu glūdė, aišku, jeigu patiko, arba labai nepatiko irgi, kad aš įsiputoju. Bet aišku, kartais aš jau tiesiog tingiu, nes taip nepatinka, kad net putot nesinori, tai tiesiog rašau ten kokį trumpą visiškai prašymą, ne. Bet vėlgi, tas metų serialų yra daugybė ir mano manimu, kad yra ką žiūrėti. Taip aš užsiraunu kartais, nes mėgstu eksperimentuoti. Man neįdomu, aš galėčiau žiūrėti vien BBC turbūt ir viskas būtų gerai, nes didžioji dalis pas jos yra gerų serialų. Mm-hmm. Bet kaip smagu rast kokį nors serialą kokį nors Australijai. Iš tikrųjų, kokį nors tikrai keista, tikrai ne tokį kaip BBC, nes jau gali ranką atpažinti ant to kanalo. Ten turbūt visi režisieriai kažkokiam vienam vadui lenkėsi, nes žino, kaip reikia, kad protinga būtų, kad galbūtų nelabai greitai ir panašiai. Tai radus kažką kitą, džiaugiasi dvigubai širdies. Tai dėl to tas mes eksperimentuoji. Kad aš, pavyzdžiui, vienas iš pirmesnių, pirmesni buvo Netflixai, kurie iš vis tai padarė. Radau ispanų savo, naują tą bangą, iš tikrųjų, kur... Mm-hmm. Kur paskui su dideliu pasimėgavimu ten sužiūrėjau ir serialų krūvą, ir filmų, nes tikrai, tik anglai, tik saksai daro gerus filmus pa defaultu, kitos nacijos dažniausiai būna su išimtim. Tu žiūri ir visą laiką tokios biškai bejonės. Tai gal pamatysi ten filmą, ten Naujasis popiežius arba serialą, gal, bet retas atvejis. Bet kai tu žiūri, dabar ispanai jau virto tą tokiu pabandyk, greičiausiai bus gerai. Tai čia irgi turbūt yra... Kokybės kartelė kažkokia. Tam tikra kartelė, tam tikras ženklas, kad fain. Šalis, aiškiai, gyvena geram kino laikotarpyje.
Turiu vieną asmenišką tokį klausimą, pasinaudosiu progą, gerai. Turiu Netflix'ą ir Amazon Prime ir dabar svarstu apie trečią prenumeraciją. Ką pasiūlytum tu? Turbūt Disney Plus'ą vis dėlto, bet čia labai priklauso nuo, ko žmogui reikia, iš tikrųjų. Jeigu nori tik mėgsti gerus angliškus serialus, tai yra BritBox. Kur dabar BritBox. Ja. Čia yra amerikiečių rinka dryta, bet vėlgi, nu, mes daug ką žiūrim per VPN'ą, tas mes iš tikrųjų, tai jiems susivienijo. BBC, ten, ITV, dar ten, man atrodo, Channel 4, gal irgi ten bent jau dalinai prisidėjęs yra. Tai vat, tie britiški serialai, tikrieji britiški, jie tenai. Jeigu tu turi šeimą ir tau reikia daug visokų ten varlyčių, šuniukų ir beženyčių, tai šiaip jau ką jūs sakot, nes netgi, pavyzdžiui, tie jų serialai, kur yra, ten paims kokie nuo Star Warsus ir ten viską, ką įmanoma, frančizijai spaus. Tai vat, čia Disney'us. Man asmeniškai žiūri imponuoja Showtime. Mhm. Mažas dalykas, bet beveik visi jų serialai man yra, jie orientuojasi dar aukštesnį lygį negu HBO. HBO, tarp kitko, ne kaip aš gal drįsau nepasakytas, ne iš tikrųjų turbūt. Kažkaip aš jį atidės, jo, jis paprastai Lietuvoje. Tai va, tai tas metai aš tikrai sakyčiau, kad HBO ir ypatingai dabar Maxas, kuris susirinks visą Warner Bros., visą paketą, nes už nugaros tą patį, reiškia, Discovery dabar prisijungia tik. Tai manau, kad bus turbūt netgi numeris vienas. Apple irgi nepamiršiu. Jie tasme lietai, bet įdomus tie jų produktai. Visi išskirtiniai, visi kažkokie, tai ne visi man patinka, bet, pavyzdžiui, toks Ted Lasso, tai turbūt vienas iš geriausių sitkomų, kokius esu matęs iš vis pasaulyje. Nu, draugai gal geresni, bet tai buvo labai seniai. Tai va, nors aš nesu fanas, bet Ted Lasso sužiūrėjau su didžiuliu malonumu. Bet tai man atrodo, aš tai apie save galvoju, kad aš sitkomus jau išaugau, matai kaip įdomu. Ar gali tai būti? Nežinau, aš tai pasižiūriu taip, kad nuo 16 turbūt kokios mano skonis gilėjo galbūt, gal, nu, čia taip iš didu, žinai, bet gal aš daugiau patirties galiu įdėti žiūrėdamas, bet šiaip tasme, kad aš, vat, mėgau fantastiką, nepasičiau, kad kažką nors išaugau, bet aš keistas, aš vaikiškas knygas skaitau. Tasme, nes čia kitas yra, čia Lebuks yra, tasme, toks dar mažesnis brendukas yra, kur aš rašau apie knygas, nes ten atitinkamai gaunasi daug mažiau jų, tasme, negu filmų, bet ten aš gavau kažką pastabą, tasme, ką tu, blin, skaitai? Aš sakau, tasme, nu taip, daug fantastikos, daug naujos literatūros, nes skaitau aš seniai ir daug ten to jau senojo, taip, esu perskaitęs. Ir taip, daug vaikiškų, šiuo metu skaitau tris knygas, nes aš paprastai skaitau vieną skaitikliai, tai yra ten paskui vieną popierinę ir dažnai dar klausausi audiobuką, nes va, vedžioju šunį ilgai, ten vaikšto ir panašiai. Tai vat būna, kad tris knygas vienu metu, tai vat šiuo metu viena iš tų trijų yra vaikiška. Tai bet kokio amžiaus tavo vaikai primink? Jau didelė? 19 ir 20. Ai, tai vaikams jau nebeskaitai, nebeturi to, kaip pasakyti, jau, kad čia galiu vaikai. Aš tai turiu dar teisę. Ir bijau, kad vaikai, tasme, mano tų pačių knygų neskaito, tasme. Jie nėra. Jiem va dabar va tokiam amžiui, tasme, kad jiem vaikiškos, tai yra vaikiškos. Man vaikiškos yra daugias sluoksnės. Ir čia skiriasi trupučiu, kad čia taip pat kaip ir su kokia animacija. Tu, jeigu žiūri ten Simpsonus, tos pačius, ane, tarkim, arba Hayao Miyazaki, kur tikrai yra svogūnas, kur pilnas visokių prasmių ir mitologijos ir taip toliau, tada yra daug įdomiau, negu tik tai, arba tik suaugusiem ten kokius nors, kas nu, dabar irgi išpopuliarėja, bet mane kartais tas šiurkštumas demonstratyvus toks. Aš nesu davatka ir man tikrai ten nieko nenustebinsi, bet tai neturėtų būti vertybė, tai turėtų būti nu, natūralumas. Kaip natūrali dalis proceso, ne vertybė. O dabar, jeigu norit, esmė, reiškia, ką nors prisitraukti, nu, tai kad būtų daryk bad mouth. Nu, tipo, kad šnekėtų negražiai kažką. Tai man tai ne vertybė. Tai va, tie daugias sluoksniai, tai aišku, yra pats fainiausias. Tai ir knygose tas pats. Geros vaikiškos knygos, jos niekada nebūna tik vaikiškos. Tai kokia dabar vaikiškas skaitai? Neatsiminsi. Kažkaip tai mergaitė stiklo veidų ar kažkas tai tokio, bet lyg tai taip. Bet šiaip tai daug skaitau. Šiaip tai negaliu reklamuoti, nes tokia viena leidykla yra, kuri man labai tinka prie veido tasme. Tai nežinau, galiu pasakyti ar negaliu? Tai manau, kad taip. Tai nieko rimto. Tasme, aš pataikau, kažkaip tai jie renka tas knygas, atrodytų, kad man renka, nes, nežinau, vaikai mano nebaisiai jas skaito, bet aš tai ryju ten daug jų perskaitęs esu tų knygų, nes kažkaip man jie teisingai pasirenka. Tai va, tai, bet neaišku, ne vien tik tai. Tikrai labai daug perskaitos. Nu, kaip irgi, kadangi žymėsi gudrytuose, tai žinai, tas metiekmas. Mane toks metinis perskaitimas yra apie 40 knygų. Tai gaunasi 2-3 mėnesį, tai dėl to, kaip ne kaip serialai. Ne tiek išmeti informacijos. Taip, bet vis tiek nemažai. Bet, jo, bet paskaitau, va, telpa vaikiškos kažkaip.
Padarykime dar vieną pertrauką, būtinai grįšime, likite su Žinių radiju. Visi savi. Laida Visi savi remia Organic Way, aplinką saugančios trąšos gausiam derliui. Organic Way produktus rasite žaliastotelė.lt ir žaliastotelė parduotuvėse. Grįžtame į Žinių radijo studiją. Prie mikrofono aš, Kristina Savickytė, šalia mane sėdi Liutauras Alkimavičius, audiovizualikos ekspertas ir vaikiškų knygų mėgėjas. Pasirodo. Labai džiaugiuosi. Laida vadinasi, beje, Visi savi, žinai, ir per tą pokalbį, man atrodo, pokalbis ir padovanojo mums na, tokį kažkokį artumą su bet kuo. Tai aš nebejoju, kad ir klausytojams kartais susikuria iliuzija, kad priartėjai prie kokio nors klausytojų vienu ar kitu kampu. Aš dar, žinai, norėjau tą aspektą paliesti, kad su savo štelemu vis veikla, pakankamai neseniai išėjau į Patreon platformą, ar ne, kaip apmokamo turinio, kažkuriam interviu ankstesniam truputėlį prieš, bijau pameluoti, beveik 2 gal metus, esi sakęs, kad labai tau patiktų, kad už tai, kad tu žiūri filmus, mokėtų pinigus. Ir čia jau kaip, yra, kaip ir žingsnės link ten. Ar turi tą tokią, nežinau, tikėjimą, svajonę, kad tai galėtų išsivystyti į pilnos darbo dienos veiklą? Nepasakyčiau, kad ten labai sklandžiai viskas vyksta, žinai. Tikrai ne Skirmantas Malinauskas. Ir turbūt tikrai ta veikla yra gerokai daugiau nišinė. Kita vertus, aš nenorėjau uždaryti to nemokamo prieimo. Tai žinai, kada tu, jeigu būčiau viską uždaręs, galbūt daugiau tu būtų Patreonų. Bet kadangi, kaip visą laiką buvo toks draugam mintis tokia, tai aš stengiuosi naujos medžiagos rasti, reiškia, ir daryti ten ir straipsnius, ir apžvalgas tokias, reiškia, bet vis dėlto tą paprastą aprašymą daryti, reiškia, į Facebooką nemokamai. Tai aš kaip juokiuosi, mano prenumeratas apmoka, bet verslo, tai jokio ten aišku nėra. Bet kita vertus, tikėjimą, netikėčiau, turbūt nedaryčiau. Aš niekada nemanau, kad galima iš to gyventi Lietuvoj, turint tokią siaurutę nišą, iš esmės. Ir tai turbūt ne vienintelis dar esi, nes Facebook'e matau 100 grupių, ten visokių kino mėgėjų ir panašiai. Bet jeigu tai gali būti bent tam tikra dalim tavo ir tikrai bent jų kaštus apmokėti, nes tikrai patikėkit, jie yra nemaži. Taip. Tai aš jokiuosi dar palaukiu, ta kinėja ateis. Dar, žinai, akytės visie, kad nors pasakys, pavargau. Tai va, tai kol reiškia to nėra, tai faina veikla ir tiek. Šiek tiek susimoka. Dabar dar Delfi Plius irgi tą patį reiškia priėmė, reiškia būtent irgi daugiausiai dėl to lemuvis. Tarkit, kad čia labai dažnai tai lemuvis. Kai aš jį dariau, jisai buvo lemuvis. Dėl to, kad Liutauras Alkimavičius, nu jie čia ne lemuvis. Ačiū, kad bet kažkaip gavosi, prancūziškas tas toksai. Galvoju, kaip čia. Ai, galvoju, ką tu čia ieškai? Liutauras Alkimavičius filmai. Gerai, viskas, gerai, tai bus gerai. Nes man reikėjo hashtago. Tiesiog taip. Trumpesnio, greitesnio ir panašiai. Bet virto tokiais lemuvis, kadangi visai gerai skamba, tai why not? Tai gerai ir turi tą tokį prancūzišką prieskonį. Kas, Taip. Gerai, tegau bus. Tarkim, bet ačiū labai. Tai mokėti gargaliuodę tą movie. Nemoku. Nėra. Nėra, tai reikia kažkaip ypatingai gargaliuoti, matyt. Bet, o gal, žinai, aš po to pagalvojau, gal tu paminėjai Skirmantą Malinauską, tai gal ten reikia kažkaip YouTube'int, kažkaip interaktyvint. Neturi tokių minčių. Kad aš toks labiau galbūt už kameros, negu prieš kamerą ir niekada nesijaučiu taip, kad visiškai, žinai, super duper, ypatingai dar jeigu tokiam žanre kaip vienas, pokalbis yra pokalbis, tiesiog užmiršti, kad tai filmuoja, kad tai rašinė, kaip ir čia dabar, žinai. Nesu aš toks jau super, aktorinės prigimties, žinai, kad man ten kamera būtų tokia jau natūraliai sava. Vienas dalykas, ant dalykas, iš tikrųjų, turiu aš veiklų, realiai, tai lemuvis, jinai yra... Galbūt, sakau, svajonėse būtų smagu, žinai, tik tai žiūrėti, bet aš galvoju, o taip pat norėtų iki vakaro gulėtum ant suputės ir žiūrėtum filmus, ar tik tai nesproktų tau galvytė ir neįstaškytų kopūstas pavelnių, žinai, nes iš tikrųjų dabar, kai skiria ir tai dabar, kiek tu pažiūri, sakau, o kiek jūs galvojat, porą valandų per dieną, realiai, tas mėnat vakaras, mano tas mėnat yra toks jau ateini, aš labai mažai miegu, čia visą tai klausiu, kaip tu spėjai, sakau, aš nemėgstu miegot.
Real, man tas vargas. Aš ieškojau ilgai, kiek aš galiu miegoti mažiausiai. Nu, 6 valandas aš mėgstu miegoti, tas mėgstu. Mm-hmm. Tai, tai reiškia, pavyzdžiui, vėlyvas vakaras man yra labai geras dalykas. Tai porą valandų pasižiūriu. Būna savaitėlį, aišku, ir ilgiau, tiesiog, kad tas vidurį dienos pasižiūri kokį nors, paskui vėl ten paskaitai, pabendrauji su šeima, dar kažkas, nes tikrai pas mane yra daug visokių veiklų ir lygiai taip pat ir darbo diena. Aš tikrai turiu ką veikti, tikrai turiu žinių, kurias vis dar ačiū Dievui kažkas perka. Tai reiškia, kad nu, čia yra toksai vis dėlto hobis. Jeigu hobis gali, aš kaip jokiuosi, gal kad nors baigtis baterijos, kaip aš vadinu, žinai, kai pradėsi jau trupučiuką pavargt nuo to, ką darai, tada galbūt iš tikrųjų šitas bus labai gera alternatyva. Mhm. Bet kol kas aš dar turiu ką veikti. O kaip pats žiūri, aš pavyzdžiui truputį pikstu ant viso šito internetinių filmų platformų, tokių kaip pavyzdžiui tas pats Netflix, nes bent jau mūsų namuose mes miegamajam neturim televizoriaus tam, kaip kai įsirenginėjom, aš sakiau, kad nebus televizorius, čia miego ir skaitimo zona, bet pati supratau, kad netiečiai sliūkino per kompiuterius, žinai, kartais, nu va tas Netflix'as. Nežiūriu mažose ekranuose. Nežiūri, ar ne? Mažose ekranuose nežiūriu, tasme. Kad matytum tas krinolinus turi matyti, ar ne? Net vieno kelis, bet turiu miegamajam dėje. Tai irgi turbūt neturėjau labai ilgai, iš tikrųjų, bet nežiūrėjom tenai, bet biškiai persik per krizę, biškiai išsitaškė reikalai. Ir gavosi, kad miegamasis biškiai yra mano menkėjas. Tai yra, kad aš ten dirbu. Mhm. Kažkiek tai laiko. Čia tu turi minti šitą pandemiją būtent, dabar. Būtent, mhm. Kada namuose užsidarėm. Tai tada jau kaip menkeivas be reiškia teliko ir be žiūrėjimo. Ir tada jau, aišku, biškai pasikeitė. Dabar praktiškai apačioje salone nelabai užžiūrimas yra televizorius, ten toksai, nu, budintis. O pagrindinis yra miegamojo, nes patogu. Ai, buvo, nes aš kaip bandžiau kelti klausimą savo namuose, tai mano vyras sako, žinai, mūsų sofa labai nepatogi. Nežinai, šiaip ekranas didelis, viskas, bet žodžiu, yra daug patogiau. Žiūrėti gulį. Taip. Tai dabar tavęs paklausęs, jis gali netyčia sugalvoti ir televizorių pakabinti man mėgamajam. Tai dar ir šotelpa atbėgas, žinai, ten tai sofos tokios netelpa čia, tai dar nu, kažkaip įsirangom dažniausiai su žmona ir žiūrim savo smagiai. Kartais jau palieka mane vieną, kada jau mano žanrai visi iš kitas, kada jie neįdomu. Ai, va čia dar įdomus tas, žinai, tas šeimininis. Yra žanro ar ne, kur vis dėlto gali žiūrėt kartu, kurių ne? Didžiąją dalį galim, iš tikrųjų. Didžiąją dalį, gal ten turbūt koks 90%. 10% tas mene. Nemėgsta siaubo visiškai. Tai vat, na, man lieka vienam tas mene, iš tikrųjų, šitas dalykas. Bet turbūt gal ir vienintelis. Kada dramose nesueina? Pavyzdžiui, būna, kad jai per lėtas. Nors atrodo, aš šeimo toks greitesnis biškį, bet jinai būna, sako, man biškį per lėtas. Nu, ten ar kažkas. Bet šiaip tas mene, tai dažnai net kai rašau nuomonę, tai būna tam tikras tokia sintezė dviejų nuomonių, nes iš tikrųjų būna, kad mes pataisom vienas, atkreipiam dėmesį vienas kito, reiškia į tą, ką žiūrim. Ir tada būna, kad aš netgi kartais ir parašau, nors nelabai mėgstu tą viešinimąsi, bet aš parašau, kad pavyzdžiui, o ten geresnioji mano pusė dar ir tą pastebėjo, nes iš tikrųjų tai kartais būna, kad jinai kitą gylį mato, kitas motyvacijas, tarkim, ir panašiai, nes būna, kad ir pasiginčia normaliai, nes tarkim, aš jos nematau tos motyvacijos, bet man įdomu, jei išgirstas menės, jinai tikrai gali būti. Nu, tiesiog kitos durys atsidaro. Tai kalbantis, man atrodo, visada. Ar kalbėsi apie knygą, taip, ar apie kažkokią tokį patirtį, bet kokią spektaklį. Yra kitas dalykas, mes esam labai seniai kartu. Mes, nu, tokie, kur jau labai seniai, iš tikrųjų, tiek, nu, gyrėsi žmonės, tai 15 metų, tas metai, mes 20 prieš porą metų, man atrodo, tas metų šventėm. Ir pas mus turbūt biškis vidanėjo skoniai. Tai mes kartais juokimės, kad nelabai ir ką šnekėt, nes vienas šneka, kitas linčia. Nu, tu pažinai, vis dėlto kartais, nu tasme, daugiau tos tiesos kabutės arba kažkokios naujos durys atsidarinėja ginčia. Kai būdu sutinka ir būdu sako, kad yra taip pat, tai tada mažiau to, bet vėlgi, sakau, čia ypatingai, kur būna ribiniai filmai, kurie tikrai turi daug ką pasakyti. Ten, nes žiūrėk, kokia fantastika, tu praleidi gerai laiką ir tiek, nu, dažniausiai. Jeigu ten minčių ten tau labai nekelia. Bet jeigu pažiūri kokią nors ten stiprų filmą, tai tikrai tada būna apie ką pasitarti ir ką padiskutuoti. Bet čia aš išgirdau ir puikios partnerystės arba santokos receptą, žodžiu, vienas kalba, kitam reik linksėti, ne? Nu, čia, nu taip, tai spėkit, kas kalba. Nu ką? Aš. Ai, va taip, nes ne, pas mus namuose atvirkščiai, aš labiau taršku. Ne, aš plepys šeimos, taip, aš. Nu va, matai, bet tas receptas yra geras. Aš džiaugiuosi, kad užfiksavom. Padarykime dar vieną pertrauką, būtinai grįšime su paskutinėje laidos dalimi. Likite su Žinių radiju. Visi savi. Laida Visi savi remia
Organic Way – aplinką saugančios trašos gausiam derliui. Organic Way produktus rasite žaliastotelė.lt ir žaliastotelė parduotuvėse. Grįžtame į žinių radijo studiją. Prie mikrofono Kristina Savickytė, laida Visi savi. Aš šiandien smagiai pasikikendama gal šiek tiek, ar ne? Kalbuosi su Liutauru Elkimavičium, labai džiaugiuosi Liutaurui, kad sutikai ateiti į mano laidą. Iš tiesų dar norėjau vieną pusę paknibinėti, tai tik trumpai paklausiu, nes noriu pasiūlyti tą tokį paskutinės dalies žaidimą. Kai tu pradėjai, mes beje kartu mokėmės muzikos ir teatro akademijoje, tik aš mokiausi vaidyboje, tu vadyboj. Taip. Tai buvo pirmas kursas tokių vadybininkų, prodiuserių, jeigu mes tikrai galim pasakyti, nebuvo prieš tai. Kodėl, vat, kas tave patraukė ten būtent? Žmona. Ai, prašau. Rimtai. Aš visą gyvenimą, kadangi kilai klėdėjau kino, šiaip gystojas buvo žurnalistika. Taip, tai aš tą žinau. Aš nepabaigiau. Ir dirbau. Dirbau, reiškia, ir gimtam Kaune, reiškia, dirbau ten ir radijos ir panašiai. Ir žmona sako, yra priminėję, reiškia, prodiuserius. Sakau, tai kad aš nenoriu būti prodiuseriu, aš noriu būti, reiškia, ten, nu, režisior, kažką tai tokį, o noriu ten kiną daryti, o ne ten bėgiotų, reiškia, bulteniam knygom. Sako, persivesi. Ir aš taip ir nusprendžiau. Kad jis tos ir paskui jau ties kino režisierius rimdavo ne taip dažnai, iš tikrųjų, net ir tavo režisierius. Jo. Sako, šalia būsi, ką nors sugalvosi, tasme. Ir? Bet kad man tiko viskas. Iš tikrųjų, supratau, kad šiaip aš nesu su visais bendraujantis. Tai reiškia, kad o režisierius yra. Režisierius yra žmogus, kuris iš esmės turi bendrauti su visais. Mhm. Mes filmuose matom kokius nors sociopatinio tipo režisierius. Šiaip tas mes sudėtinga. Jis, jeigu neišsakys savo vizijos grimeriai, nes jam per mažas žmogeliukas, tai viso gero tas. Žiūrėk, ten ir nesiseks kažkas. Tai. Na, aš nesu labai mėgėjęs šnekėti labai daug su visais ir visa kita. Aš dažniausiai išsirenku, kas man įdomu. Ir maži žmogeliukai. Ne, atvirkščiai. Jo, atvirkščiai. Iš tikrųjų, tasme, man dažnai nepatinka tie patys aktoriai. Jie labai turi daug tasme pozo savyje dažnai. Ir man būna sunku, pavyzdžiui, tai peržengti, nes neįdomu man, tarkim, su jo, ten ir su jo fanaberijom šnekėtis. Na, taip pat, nu, O režisierius yra priverstas. Dėl to man tasme iš tikrųjų, bet kurt nieks netrukdo. Rašyti scenarijus, dalyvauti aptarimuose, išpiešti personažus su režisierium. Ir aš taip netgi, kai dirbu pradžioje, dar studentiškas kine, tai dažnai ir dalyvaudau tose procesuose, iš tikrųjų pakankamai kreatyviai. Paskui, tiesiog, iš tikrųjų, labiau likau preprodukcijai. Tai yra paruošiamajam procese, kur jeigu ten kažkam įdomu, ar tai mano nuomonė, ar tai, pavyzdžiui, nes montažas man labai vargina tiesiog fiziškai. Man labai sunku taip ilgai sėdėti vienoje vietoje, nieko neveikiant ir žiūrint, kaip ten kokį nors stumdo iš kadriuką. Tai va, tai produkcijoje, tasme, vėlgi ten savi, reiškia, bžikai yra. Tai man preprodukcija yra toks mėlimiausias dalykas, kad yra scenarijus, herojai, visa organizavimas, nu, tai, kas virs paskui kinu, kas tai bebūtų, tai ar būtų ten įranga kažkokia, tai ar būtų kažkokie sprendimai, lokacijos, kadangi kinas man yra tokia hidra daugiagalvė, kuri kiekvienas, daug kas sako, va, aktorinis. Taip, bet yra daugybė filmų, kur beveik nėra aktoriaus indėlio, o filmas vis tiek siaubingai gerai veža. Tai aš esu tas, kuris tiki, kad viskas veikia. Veikia lokacija, veikia tasme operatorius labai gerai, veikia režisūra, veikia aktorinis talentas. Ir tada, kai dirbi prie produkcijoje, tu visą tai ruoši. Ir tai yra įdomiausias procesas. Paskui jau tik realizacija. Mm-hmm. Tai tik padarymas. Viskas jau sugalvota iš anksto. Kūryba, žodžiu. Tai va, ta kūryba. Grinoji kūryba yra įdomiausias man dalykas. Dėl to tas mes šiaip pradėjau nebesiveršti nei aikštelę, nei kaip viršininkas, nei kaip režisierius, nei kaip kažkas tai, nes man ten tokiu liko, taip, nu, padarysit. Viską jau sugalvojam, tai ką čia dabar nebėjo padaryti. Tai nu, puikiai, čia tokia santraukėlė padarė, bet labai aiškiai ir motyvuotai. Dabar dar vis tiek noriu iššokti tą tokį vadinamą žaidimą trumpesnių klausimų, kadangi esi žmogus susiduriantis su daug turinio visokio ir skaitai knygų daug ir nuo vaikystės skaitai, žinau, irgi girdėjau, klausiau ir labai pavydėjau, kad lietuvių mokyto leido lietuvių literatūros nebeskaityti kažkurio momente. Taip. Su visa pagarba gerai lietuvių literatūrai. Tai va, tai noriu pasivaikščioti po tokius, nu, pavadinkim tai tokias rekomendacijas, bet kas tau suskamba, gerai? Gerai. Poetas tavo. Nėris? Nu. Rilkė?
Mačernis. Aš romantikus mėgstu. Byronas, man tai, kadangi buvau sustiprinta anglų, man labai vat, visokie tie Šekspyrai darė taip didelę. Aš irgi buvau matai sustiprinta. Mes anglų literatūrą mokėmės. Taip, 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 taip. Jeigu kas nežino, buvo taip, papildoma taip, pamoka. Jo, jo. Taip, va, tai man kažkaip tai tie vat, būtent tie jų Mišelis ir man tai ir labai ir su jie. Šiaip nesu poetas, poezijos mėgėjas. Dėl to iš tikrųjų turbūt labai tokius senus ir miniu, to, kas tuo metu darė. Neris irgi, tasme, labai tvirtai sakau, atsiriboju, žinau, kad rašiau netgi, tasme, kai įstojau, rašiau tą temą, būtent apie Nerį ir apie jos gyvenimą, ten tas, visas ten jos peripetijas, nemalonės iš tikrųjų peripetijas, bet aš niekaip negaliu atmest talento. Tai yra, nu, nerealus talentas, iš tikrųjų, aš net nežinau, Lietuvoje, ką nors panašaus mes turim. Nu, taip, aš vėmenu, kaip mano vienas vaikas kažkuriam padeklamavau Gabijai, kad ir vieną kartą pavasarį tu vėl atėjosi drąsiai, mylimas pavasarį, mane jau nebėrasi, mano vaikas sako, o kodėl nebėrasi? Nu, sakau, nes bus jau numirus. Jis apsiverkė ir ateina po 5 minučių, vėl sako, pasakyk man tą eilėraštį. Sakau, taigi verksi. Ne, sako, vis tiek pasakyk. Vėl pasakau, vėl apsiverkė. Pasirodo, kad norėsi tokį išgyvenimą, žinai, bet vat 4 minutėm padaryti išgyvenimą. Bet jisai klasikinio statymo, tasme, jisai yra nekomplikuotas, nekokios baltosios eilės, jisai įeina į žmogaus kraujo ritmą. Tai va būtent. Tada tu tiesiog negali atstumti to dalyko, ne, tos yra visas pasakos, ir kur nu, nerės būtent tos visas, tai aš kur labiausiai prisimenu, nu, žodžiu, tai viena, čia gal taip tiesiog, biškai yra tokio protesto. Jūs visi jos nemėgstat, tai tada va taip va jums. Bet aš, žinok, aš I feel you, norėjau sakyti, žinai, bet aš dalinuosiu su tavim šituo jausmu. Aš irgi labai dvilypiai jaučiuosi, nes lyg žmogiška prasme taip. Turėtum ją atmesti, va tavo tokia, žinai, nu, galvojimo. Galbūčiau neskaitęs jos ir būčiau atmetęs dėl žmogiškų savybių. Taip. Bet kadangi jau buvau skaitęs, nežinodamas nieko, nebegalėjau išplėšti. Vat, yra, aš jaučiu tikrai taip. Tą. Literatūrinis herojus, ar turi tokį? Ne. Per daug skaitės. Tas menai, galvoju, ir tas, ne, labai, labai daug. Tas men, iš tikrųjų, yra labai stiprių herojų, tikrai fantastikų. Nes vėlgi, ta fantastika, labai daug kas įsivaizduoja, kad ten skaido kosminiai laivukai. Yra tokie ukrainiečiai du. Jie, Olegas ir Dimitrijus, Olegas Ladeženskis ir Dimitrijus Gromovas. Jie turi pseudonimą. Henry Lyon Oldie. Nes Oleg Dimitrijus. Nu, tipo. Tai rašo tokiam sunkiom temom. Mitologija labai dažnai naudojama, pažiūrėjau, kokia jakutų, tarkim, mitologija. Aš kvaištu skaitydamas. Tas, ten yra kažkoks, ten yra taip toks persikelimas, kad negali įsivaizduoti. Iš tikrųjų, tai įsivaizduok, pavyzdžiui, kad tu jautiesi jakutų mitų herojų. Tai vat, labai nežinau, sunku. Nežinau, niekas, tai jakutų mitų labai sunku net įsivaizduoti. Aš nežinau, aš į knygos iki nežinojau, bet kai sužinojau, ir iš vis kaip sužinojau, pavyzdžiui, kad jakutai, kodėl jakutų šaiposi. Tai žinai, sužinojau irgi labai seniai skaitydamas, kad būtent jakutų nesugebėjo rusai palaužti. Jakutai tas buvo beveik išnaikinti, bet jos nesugebėdavo sumedžioti ten jų tose vietose ir rusai pradėjo šitįčiotis. Mm-hmm. Ir dėl to Čiukčevatas virto subrandė to tokiu humoristiniu personažu anekdotu. Nors iš tikrųjų tai yra įdomi iki ašrų įdomi tauta. Su tikrai labai stipri mitologija ir labai keista. Ir labai savita, nes tu jau įpratęs tų visokių graikų, indų ir indienų. Ir kai gauni tokį visiškai tokį daug ramesnę ir daug labiau motyvuotą, labiau žemišką mitologiją, jinai mane tai visiškai apkritė. Absoliučiai. Ir paskutinė rekomendacija – koncertas. Čia ne tokia rekomendacija, bet prisiminimas. Koncertas, kurio niekada nepamiršiu. Ar yra toksai? Prodigy. Oho! Taip, aš irgi kaip ir visą kame, kaip ir knygose, kaip ir kinuose, esu absoliučiai eklektiškas. Tai vat, tas mano ho ir yra apie tai. Visiškai, nes galvoju, Metallica gal yra Orlova, kur man labai patinka. Yra, bet vis dėlto labiausiai kračiausi ir purčiausi ir negalėjau sustoti, tai turbūt per Prodigy koncertą. Tai man buvo toksai visiškai, nu, aš visiškai turbūt 3 metam baterijas pasikrovo vėlgi. Tas, nu, tikrai buvo ypatinga. Nors, pavyzdžiui, nesu tai, kad Spotify'e pas mane būtų numeris 1 listė, tai ne. Bet koncertas buvo nepakartojamas. Tai aš apie koncertą ir klausiu. Būtent, dėl to ir pasakiau. Tai labai ačiū iš tikrųjų, Liutaurai, kad visų pirma sutikai ateiti su manim pasikalbėti, nepasididžiavai, neturiu aš ką pasakyti, tikrai ir tokių atsakymų kartais sulaukiu ir taip nėriai, žinai, net neklausdamas apie ką kalbėsimės, nėriai ir kalbėjaisi ir leidai savo būti atviras ir atskleisti tą savo tokią eklektišką pusę. Labai labai ačiū. Cool. Liutauras Elkimavičius, audiovizualikos ekspertas, Delfi rašytojas.
Vilniaus universiteto dėstytas buvo čia šiandien, o aš klausytojams taip pat labai dėkoju už dėmesį, kviečiu visi savilaidą vėl įsijungti kitą trečiadienį po 12 valandos žinių, o šiaip likite su Žinių radiju. Ačiū labai. Iki. Ačiū. Visi savi.